Pelytė. Bianchio pasakos motyvais. Kodėl aš skruzdėlytė? Skruzdėlė. Pamanyk, drugelis. Ha, koks margas, visai negražus. O, na ir baidyklė. Prisišokinėsi. Virš vandens skraido. Kažką vaizduoja. Mat jam ant žemės vietos per mažai. Tik pažiūrėkit, argi tokiam pilvočiui skraidyti? Tai bent veikėja. Ir mėlė ant siūlo. Atsiminkit, vos tik saulė nusileis, visas skruzdėlyno duris uždarysime nakčiai. Skruzdėlytė, eime namo, saulė nusileis, ir visas skruzdėlyno duris uždarysime. Reiks tau laukia nakvoti. Gerai, gerai, spėsiu. Žiūrėti reikia. Žiūrėti reikia. O kodėl apsimeti kerpę? Kad paukščiai manęs nesulestų. Ha, bailys. Drugeli, drugeli, apsimeti kerpę. Tu neturi jokios savigarbos. Į beržo viršūnę, į pačią viršūnę, kopiu štai žiūrėkit, be baimės linksma. Aš rekordą pasiekiau, o jūs pasiliekot žemai. O štai paukštai, aš rekordą pasiekiau, o jūs pasiliekot žemai. Kokios mažytės skruzdėlytės, tarsi žaisliukai. Gelbėkite! Gelbėkite! O,
žuvo mano galvelė. Kas atsitiko? O, mėloji kirmelytė. Nukritau aš iš aukštybių ir išsisukau kojelę. Kirmelytė, parneškite mane namo. Pati nuroposi. Būkite maloni, atjauskite ligonę. Nesveikuoju, skauda koja. Saulė nusileis, niekas namo neįleis. Reiks man laukia nakvoti. O su tamsa nukris rasa. Aš visą sumirksiu, o paskui susirksiu. Ko gero rytą bus mirtis neprašyta. Jūsgi sąžinė užgrauž. Nu, sėskis, pavežėsiu. Keliauk. Per tvorą aš negaliu. O kas gali? Paprašyk žiogelių. Toliau aš nevažiuosiu. O aš toliau ir nevešiu. O kągi man daryti? Čia Žyką pašauk. Gal jis sutiks? Atsitiko? Oi, mielas, iščiuožykite, ras, iščiuožykite. Būkite malonus, atjauskite ligonis, nesveikuoju, skaudau koją. Ha, ha, vieną krantą perkelti, ar ką? Sėskis.
ir greičiau. Žeme ar negali? Žeme? Negaliu. Ech tu. Ir kągi tave mokė? O tu, karkvabaliu, paprašyk. Tokiu žirgu toli nenukeliausi. Ristele, bėgti nemoku. O kodėl man reikia bėgti? Juk mes esam vabžiai skrajūnai. Vabžiai skrajūnai? Taip. Dėdulė vabalė, būkite malonus, atjauskite ligonius, nesveiku jūs skauda koja, o jūs galiūnas, jūs krajūnas. Padėkite namus pasiekti, atsidėkos jums prisiekiu. O kur tas jūsų skruzdėlynas? Ten, už miško. O, tolokai. Na, kągi su tavim daryti? Lipk. Ar atsisėdai? Na? Atsisėdau. Nu, kur atsisėdai? Ant nugaros. Ech, kvailiukė. Lipk ant galvos. Uf. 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 Mielasis dėdulė, greičiau. Uf. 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 Skruzdėlyną neskrisiu. Pati nukeliausi. Jūs skruzdėlės labai skaudžiai kandžiojatės. Tau įkosi. Brangusis vikšrelė. Būk malonus, atjausk ligonius, nesveikuoju, skauda koja. Saulė nusileis, nieks namo neįleis. Beliko viena minutė, mielasis. Netrukdyk. Matai, kad plušu. Siūlus suku. Visi manęs pasigalėjo, nieks neatstumė, tu pirmas toks. Kur buvai dingusi? Dingusi. Kol jūs čia ropinėjote, aš didelį žygį atlikau. Ilgai man teko būt keli, ant beržo lapus kristoli. Ir džiugelio raitomis keliaudavau už dienomis. Visur, visur aš pabuvau, pra vandenis kelius bridau. Ir karkvabalį melaudai, aš priverčiau
скрузделите, то ушкалите. Аутурис Вольпинас, режиссерис Полковниковас, дельненько статитоес Трусовас, композиторис Калмановскис, операторі Климова. Фильма Игарсину, Литовос Телевизия.